is where I stand. You know exactly who I am. Taking everything I want. Don't believe me, then just watch. Standing like the earth is mine. Moving like I own this time. Tikrai yra kitoks negu ant žvyro, sukibimas automobilio, tai yra kažkoks kosminis ir turėjom tokių niuansų, kad ir šturmanui negera buvo pasidarę ir tabletę reikėjo išgerti, nes tiek posūkių kalnose, kad yra ką veikti pavažiuoti ir na, gale dienos automobilis gal ne visai švarus, bet kaip sako, mane apgadintas ir dar su juo testosis Haidenas Padanas. Beje, šitą automobilį vakar ir užvakar naudojo Evansas ir Suninenas, Fordo gamykliniai vairuotojai. Tai automobilis visiškai tas pats, trasa lygiai ta pati. Beliko tik nuėti su inžinieriais pasižiūrėti, kokie yra mūsų šios dienos rezultatai ir kokie yra skirtumai tarp mūsų ir minėtų lenktynininkų. Tai žodžiu, vienareikšmiškai esam labai patenkinti ir dar 200 km yra pravažiuota VRC automobiliu, tai dabar jau esam išbandę ir žvyro, ir asfalto dangas. Na, žiūrėsim, kas toliau. Pavyko mums 200 km sesija. Tai labai produktyviai, manau, kad daug atradom. Grįžom prie to pačio susikalbėjimo ir malonaus važiavimo su Dėviu, kaip būdavo prieš 10 metų. Tai va tas yra smagu, kad nepamiršom abudu, ką mokam daryti. Tai įspūdžiai patys geriausi. Tikrai turėsiu apie ką pagalvoti dar ilgai. Ir išvadas padaryti tam tikras, kas liečia fizinį pasirengimą, nes kaip ir minėjau, į tokį automobilį atsisėsti nuo sofos tiesiog negalima.